Sveiki, mėly dvyliktokai. Jau nuo pat pirmųjų mokyklos dienų jūs buvote ruošiami šiam didžiajam įvykiui, egzaminams, iki kurių liko kiek daugiau negu 100 dienų. Šiame renginėje jūs būsite maloniai paminėti, apdovanoti ir pagerbti už jūsų nuopelnus mokyklai, už jūsų talentą, už jūsų gerus darbus. Tad maloniai kviečiame jūs, mėly dvyliktokai, pasigrožėti šiuo... Бокалы мохито, сердце мое.